Sveiki, čia Elta kampas, o tame kampe aš, naujienų agentūros Elta vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris ir mano pašnekovė šiandieną Lietuvos Respublikos teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska. Valdančiosios Laisvės partijos atstovė, last but not least, taip sakoma. Labą dieną. Sveiki. Pradėkime gal mūsų pašnekėsi nuo tokios vienos iš aktualijų šios dienos. Vėl sujudimas, triukšmas šioks toks pasipiktinimas dėl išimties tvarka Lietuvos pilietybę gavusios Lietuvos pilietės, balerinos, latvių, rusų kilmės balerinos Ilzės Liepos, kuri pasirodo viešai rusiškose propagandinėse laidose ir apskritai kiekviena proga ji šlovina Rusiją, šlovina jos agresiją, agresiją prieš Ukrainą, šlovina Rusijos diktatūros vadėjimą Putiną, visiška, kaip sako ukrainiečiai, stiklo vata. Ir natūraliai čia prasidėjo diskusijos, kad tai klausimas situacija vos ne identiška, kaip buvo su Margarita Drobiazko, kad galbūt čia reikėtų ir jai naikinti pilietybę Lietuvos, suteikta išimties tvarka. Panašu, kad bet kokiu atveju bus judesys, politinis judesys, Seime sujudimas ir panašiai. Ką jūs apie tai manote? Tai Seimas yra jau apsisprendęs, priėmęs įstatymo pakeitimo nuostatas, kur nustato galimybę ir tvarką, kokiu būdu galėtų būti atimta pilietybė, jeigu asmuo turi ją dvigubą ir jeigu yra įgijęs išimties tvarka. Tai kadangi mes turime visą algoritmą jau teisiškai sutvarkytą, tai esu tikra, kad šiuo metu visos institucijos, kurios yra atsakingos už pilietybės arba suteikimą arba atimimą, savo namų darbus atliks ir vertins individualiai kiekvieną situaciją, nes vėlgi sakyti, kiek situacija yra panaši ir analogiška, galėtų išimtinai institucijos, kurios galėtų disponuoti visą informaciją. Drobiazko atveju pilietybė, aš kaip suprantu, profaniškai, taip sakant, iš bendro išsilavinimo, teisinis tas pagrindas jai buvo atimtas vis dėlto už tam tikrą, kaip čia sakyti, aktyvų veikimą, ryšius asmeninius su taip sakant, diktatūros, Peskovo šiuo atveju šeimos grietinėlė, dalyvavimą projektuose, šokant, už tam tikrą, kaip čia pasakyti, proaktyvią veiklą, tam tikrą dalyvavimą propagandiniuose projektuose. O čia būtų už kalbas, viešus pasisakymus, kad ir propagandinėse laidose ir panašiai, ar čia nebūtų žengtas dar kažkoks naujas žingsnis, nauja linkme? Tai būtent todėl institucijos privalo įvertinti visą turimą informaciją, tiek veikimo, tiek pasisakymų, tiek ypatingai, kiek tai gali būti sąsaja tiesiogiai su dezinformacija arba karo veiksmų pateisinimu. Tai esu tikra, kad atitinkamos institucijos savo namų darbus padarys. Pereikime tada prie mūsų kitų vidinių aktualių, praeitos savaitės aktualių, dėl kurios jūs ir pati, taip sakant, ir viešai komentavo. Tai iš esmės prie įvykio, prie Seimo balsavimo, kuriame susieina daug įvairių aspektų ir daug įvairių vektorių. Seimo balsavimo atmetant įstatymo pataisas, kurios būtų panaikinusios, kaip sakant, draudimą nepilnamečiams pasakoti apie tos pačios lyties asmenų santykius. Įvyko, kas įvyko, daug dužo indų, indaujos buvo išmestos pro langą, kai kurie jūsų partijos bendražygiai, turiu omeny Tomas Vytautas Raskevičius, degino knygas. Pakalbėkime vis dėlto apie padarinius, apie ateitį. Padariniai Lietuvos tarptautiniam prestižui ir Lietuvai, kaip sakant, kaip ES subjektui, bus kokie nors, ar jau yra, kokie? Aš gal pradėsiu nuo pavyzdžio, kad suprasti, kaip tai atrodo praktikoje. Tai būtent šį penktadienį turėjau susitikimą su Europos tarybos generalinė sekretorė. Pirmas klausimas susitikimo metu, kaip Lietuvai sekasi su Europos žmogaus teisių teismo sprendimų įgyvendinimu. Prisiminta byla yra L prieš Lietuvą. Ir be abejo, nepamirštas nepilnamečio apsaugos. Jeigu žiūrėt praktiškai, tai šiai dienai mes turim 2 sprendimus, viena ta pačia tematika. Tai yra LGBT bendruomenės teisių užtikrinimas. Šiai dienai, jeigu mes žiūrėtume pagal Europos tarybos ministro komiteto sustiprintą vykdymo kontrolę šios bylos, tai puikiai suprantame, kad proaktyvus valstybės vyriausybės ypatingai veikimas, įstatymų projekto paruošimas, tais pačiais metais, kai sulaukta sprendimo, jo pateikimas, kad ir nesėkmingas, tikrai bus
užskaitytas kaip labai proaktyvus noras spręsti problemą. Kaip tai atrodys ateityje? Na vėlgi, galime žiūrėti Vengriją, kuri šiai dienai turėdama labai panašų reguliavimą ir beje vienintelė ES kartu su Lietuva, šiai dienai turi Europos komisijos ne tik pažeidimą, bet ir ieškinį Europos teisingumo teisme. Tai akivaizdu, dėl to paties draudimo nepilnamečiams pasakoti apie... Tai turbūt, akivaizdu, kad mes neišvengsime šio klausimo ateityje, tai yra Lietuvos atsakomybė juolab, kai mes kalbame apie Europos žmogaus teisių teismo sprendimų vykdymą, tai mes dažnai referuojame, kad tarptautinė teisė yra ne tik veikianti, bet mes ir gerbiame savo įsipareigojimus. Ir ypatingai, kai kitais metais jau turėsime Europos parlamento rinkimus, ir dalis tų parlamentarų, kurie susilaikė ar balsavo prieš, gražiai savo reitinguojasi tame sąraše, kas atrodo pakankamai ciniška. Čia šį savaitgalį buvo ir Elta skelbė mūsų atstovės Europos žmogaus teisių teisme komentarus, kurie, jie, kaip čia pasakyti, ramino visus sunerimusius dėl to, kad gali būti kažkokios sankcijos, kažkokie veiksmai pradėti prieš Lietuvą, kad vis dėlto iš esmės tas balsavimas, tas Seimo balsavimas, jisai realiai situacijos nepakeitė, nes vis dėlto ir dabar realiai nėra draudimo. Tas draudimas yra miręs, pasakios teisiškai, pasakoti vaikams, šviesti vaikus apie lyčiai neutralius santykius. Taigi, žodžiu, čia buvo tiesiog tas Seimo balsavimas ir tas vyriausybės teikimas buvo iš esmės toks formalus procedūrinis žingsnis, siekia, galutinai, taip sakant, formaliai sutvarkyti situaciją iki galo, kad viskas atrodytų iki galo gražiai. Kaip suprasti visą šitą dabar situaciją? Tai atstovė yra visiškai teisi. Šiai dienai yra pateiktas kaip vykdomo vienas iš plano dalių projekto pateikimas, kad ir nesėkmingas tikrai Europos taryba mato tai kaip proaktyvų veikimą. Kritus tokiam pateikimui ieškoma alternatyvų. Tai yra, kokiu būdu galėtume šią nuostatą, ar jos aiškinimą, ar taikymą, vėlgi aktualizuoti per tai, ką ir Konstitucinis teismas yra pasakęs, kad šeima yra neutrali lyčiai. Be abejo, yra ir kitų alternatyvų, galima kalbėti apie kreipimąsi į Konstitucinį teismą, tam, kad vienodai suprastume nuostatą ir jos galiojimą arba negaliojimą. Tai vėlgi, tų alternatyvų yra, nes vėlgi vien pasakymas, kad turėtų būti netaikoma, taip, bet su tokia pačia retorika Lietuva ėjo į Europos žmogaus teisių teismą, nes vėlgi atsiminkime, Europos žmogaus teisių teismo sprendimas buvo šių metų sausį. Konstitucinio teismo išaiškinimas apie šeimos sąvoką 2019. Pasakymas, kad nuostata yra neveikianti, dėja byloje mums nepadėjo. Taip, gal galėtume dar šiek tiek detalizuoti ir skleisti, kokie dabar galimi yra variantai veikimo, ta prasme, sakysim, vyriausybės, kad po šito Seimo sprendimo. Tai akivaizdu, kad šiuo metu yra analizuojamos alternatyvos, kokiu būdu mes galėtume užtikrinti tiek konvencijos... Jūs paminėjot vieną kreipimas į Konstituciją. Tai yra viena iš alternatyvų ir turbūt artimiausiu metu galėsime pasakyti, kurios alternatyvos iš tikrųjų egzistuoja, kurios galimai yra efektyviausios ir prie šio klausimo neabejotinai grįžim. Tai gal reikėtų kažkokį precedentą bandyti kurti, pavyzdžiui, švietimo, mokslo ir sporto ministerija galėtų kaip nors, nežinau, updatinti švietimo programas, įtraukti specialias pamokas, specialius punktus, specialų turinį švietimo atitinkamo apie lyčiai neutralią šeimos sampratą ir panašiai. Tai turbūt reikėtų akcentuoti, kad teisinę problemą mes turime spręsti teisiniais būdais. Pats reguliavimas yra taikomas informacijos rengėjams ir skleidėjams, betarpiškai žiniasklaidai, betarpiškai žurnalistams, rašytojams, kurie beje ir labai aktyviai Seimo nariams siuntė laiškus, akcentuodami, kuo svarbi šita pataisa ir jos būtent tos nuostatos atsisakymas. Tai esu tikra, kad ir sprendimas turėtų būti teisinės mechanizmais, o ne kitais. Tai, o kalbant apie Lietuvos, taip sakant, dabar tarptautinius padarinius Lietuvai, tai iš esmės dabar yra daugiau tokie, kaip čia pasakyti, reputacinė, ne? Žala tokie grinai prestižo reputacijos dalykai. Taip, kai mes, kaip jūs pasakėte, atsistojame į vieną gretą su Vengrija ir taip ir atrodome, taip, šito klausimu. Teisiniai padariniai, jeigu mes kalbam apie Europos žmogaus teisių teismo sprendimų vykdymą, yra pakankamai, ilgi laike, tas yra suprantama, vėlgi kaip tai atrodo tarptautinėje erdvėje ir kiek mūsų valstybės vadovai tarptautiniuose renginiuose sulauks ar nesulauks klausimų, kad vėlgi atsisakome spręsti šios klausimus, tai turbūt geriausias yra atsakymas.
Kalbant buvo daug kalbų apie politinius aspektus šito balsavimo, koalicijos aspektus. Tas pats jūsų bendražygis Tomas Raskevičius sakė, kad šituo balsavimu koalicija, čia jau nebe tik lėkštės dužo, žodžiu, bet šituo balsavimu apskritai visa indauja su lėkštėmis buvo išmesta pro 9 berods aukšto langą. Kaip jūs vertinat, ką parodė koalicijos, taip sakant, tvarumo ir vidaus santykių požiūrį šitas balsavimas? Tai turbūt verta atsiminti, kad pats įstatymo projektas yra vyriausybės. Vyriausybė svarstymo metu pritarė bendru sutarimu, nebuvo nuomonių įvairovės. Būtent pats įstatymo projektas krito Seime. Ir tai, ką mes matome, tai nėra klausimas Laisvės partija. Laisvės partija visi frakcijos nariai dalyvavę Seimo posėdėje, vienbalsiai palaikė. Tai, ką mes matome iš kitų Seimo narių, tie, kurie balsavo prieš arba susilaikė, ir verta atkreipti dėmesio, kad įstatymo projektas nebuvo grąžintas net tobulinti, kitaip sakant, išverčiant į lietuvių kalbą, tai nebuvo diskusija apie formuluotę, kabulelius, vieną arba kitą žodį. Principinis buvo. Visi puikiai suprato, už ką balsuoja, ir labai puikiai suprato, kokios žinutės siunčia. Kitaip sakant, uždarydami diskusiją Seime. Tai, ką mes matome dabar, ką ir paminėjau, tai, kad tie patys Seimo nariai aktyviai dalyvauja, planuoja dalyvauti Europos parlamento rinkimuose, tai turbūt geras pavyzdys ciniškumo, kad vėlgi mes sakome, kad orientuojamės ir pozicionuojam Lietuvą kaip centro dešinės, šiuo metu valdančiųjų politikos formavimo, vėlgi Europos parlamentas, Europos Sąjunga, visos valstybės ir institucijos ypatingai, taigi nieks nekvestionuoja prisimtų tarptautinių įsipareigojimų. Ta pati Europos taryba labai aiškiai pasisako už tai, kad sprendimai privalo būti vykdomi, jeigu mes kalbėtume apie Europos žmogaus teisių teismą, irgi pamatinės vertybės, kurios apima ir lygiateisiškumą, yra tas pamatas, ant kurio Europos Sąjunga stovi. Tai vėlgi labai norėtųsi suprasti, tai ką mes siūsime Europos parlamentą. Ką jūsų nuomonė šitas balsavimas, tokie rezultatai signalizuoja, rodo apie, pavyzdžiui, galimybės, kad Seime būtų priimtas civilinės sąjungos įstatymas? Tai, ką mes girdime iš Seimo narių, labai aišku pasisakymą, kad Seimas vis dar sugeba susitelkti ir priimti svarbius sprendimus. Tai norėtųsi tikėti ir asmeniškai tikrai tikiu, kad bus galimybė dar šią sesiją susitelkti ir priimti civilinės sąjungos įstatymą. Dar šią sesiją jūs tikitės, kad gali pavykti tai padaryti? Manyčiau, kad dėl balsavimo tikrai galėtų susitarti Seimas. Juolab, jeigu skamba viešai pasisakymai, kad vėlgi Seimas gali. O šiaip kalbant apie koalicijos, taip sakant, jūs, aš kaip suprantu, neskubate su išvada ar prielaida, nežinau, kaip čia net pavadinti, kad koalicijos iš esmės nebėra, ypač jeigu kalbame apie svarbius vertybinius ideologinius dalykus. Tai norėtųsi tikėti, kad jeigu Seimas gali susitarti dėl svarbių sprendimų, kad vėlgi tai nebus atskiros tik nuostatos, nes vėlgi ir paminėtas nepilnamečio apsaugos nuo neigiamos informacijos įstatymo nuostatos, kurios buvo vyriausybės projektas, yra tiesiogiai iš vyriausybės programos. Vyriausybės programos vienas iš punktų teigia, kad vyriausybė, iš esmės, įsipareigoja kuo greičiau įgyvendinti Europos žmogaus teisių teismo sprendimus. Tai šioje vietoje, kiek yra interpretacijos laisvės, aš manau, pakankamai mažai. Kalbant apie, vėl grįžtant prie civilinės sąjungos įstatymo, jeigu jis vis dėlto nebus priimtas, kokie jūsų nuomonė tai gali būti padariniai, kokius padarinius gali sukelti toj pačioj koalicijai? Šitame etape norėčiau įgalinti Seimo ir koaliciją pasistengti priimti. O jeigu nebus priimtas? Esu tikra, kad turime prieiti šį tašką, kai vėlgi balsuotume ir priimtume. Kaip jūs vertinate šalies vadovo Gitano Nausėdos poziciją šitais klausimais? Pirmiausia, tai, kad jisai taip skubiai ir prieš dar Seimo balsavimą dėl nepilnamečių apsaugos neigiamos informacijos poveikio pasisakė, kad jisai tikrai, buvo galima aiškiai suprasti, kad jeigu tai būtų priimta, tai jisai vetuotų tikrai, nes jisai yra prieš šeimos niekinimą. Taip suprantu. Kaip jūs vertinate tokią poziciją ir tokius pasisakymus? Tai turbūt šis pasisakymas 2 faktus patvirtina. Rinkimų kampanija prezidentui jau prasidėjo. Aktyvus pasisakymas, kai mes neturim dar pateikimo, tai yra politinės žinutės siuntimas. Ir taip politinės žinutės siuntimas ir tam pačiam Seimui, nes tikrai neatmestina, kad prezidento, toks labai aiškus ir griežtas prezidento pasisakymas, jisai
gali paskatinti, paveikti ir pačius Seimo narius prieš balsavimą. Galbūt toks ir tikslas nebūtų. Esu tikra, kad labiau politinio žinutės siuntimas savo rinkėjai. Na ir turbūt pirmą kartą, jau toks labai nedviprasmiškas pasirinkimas, kurioje pusėje, kai kalbam apie žmogaus teisės, visgi prezidentas yra. Kurioje pusėje? Iki šiol, buvo mėginta flirtuoti su abiem pusėm, teigiant, kad ir, žmogaus teisų apsauga, ypatingai jautrių, socialiai pažeidžiamų grupių, tiek tos pačios LGBT bendruomenės, suprantamas poreikis, bet vėlgi balansuojama su kita pusė. Po šio pasisakymo tapo akivaizdu. Ir kitas dalykas, man atrodo, svarbiausias faktas tokios žinutės iš prezidentūros, kad vėlgi akcentuojama ir koncentruojamas į nacionalinę politiką. Visiškai nepaisoma savo kaip prezidento be galo svarbaus vaidmens tarptautinėje arenoje. Visiškai nepaisoma, kaip tai atrodys tarptautinėje susitikimuose tiek Europos vadovų taryboje, kaip tai atrodys prieš mūsų partnerius, tiek NATO partnerius, kaip tai atrodys Europos taryboje, kai kalbėsime apie mūsų įsipareigojimus. Tai yra žaidimas, iš esmės rinkiminė kampanija nacionaliniu mastu, ką vėlgi galima suprasti, tai yra sprendimas, koks jis yra, ar jis yra priimtinas, tai turbūt kiekvienas rinkėjas nuspręs. Akivaizdu, kad šalies vadovas lygiai tą patį, tai iš esmės tai yra kalbėjęs ir tikrai tai pasielgtų, vetuotų, jeigu būtų priimtas civilinės sąjungos įstatymas, o jo veto ar pavyktų atmesti, vėlgi čia yra didelis klausimas. Kaip jūs regite šitą perspektyvą? Šitame etape turbūt turėtume iš pradžių priimti Seime tam, kad būtų ką vetuoti. Antra dalis turbūt irgi svarbi, turint vieną arba kitą poziciją, kur kiekvienas politikas gali turėti nuomonę ir turbūt dėl to diskusijos nėra. Tai tiesiog turbūt palinkėčiau ir turėti drąsos, savo žinutę ir savo požiūrį ir savo mintis vieno arba kito klausimų transliuoti visur nuosekliai. Tiek tarptautinėje erdvėje, tiek nacionalinėje. Pakalbėkime apie Laisvės partiją, kurią jūs atstovaujat. Kaip buvo kokia reakcija, kaip viduje, ta prasme turiu omeny Laisvės partijos, pavyzdžiui, po tos praėjusios savaitės Seimo balsavimo, jūsų kažkokiose vidinėse diskusijose, kažkokia nuomonė, vertinimas šito balsavimo, kaip gal pamastymai, kaip toliau elgtis? Be abejo, reakcija yra, tai yra vertinimas, kokiu būdu vėlgi buvo priimamas Seime sprendimas, kai atnešamas vyriausybės projektas. Tai, kad pateikimo stadijos projektas neįveikia, tai, kad jis negrįžta netgi tam, kad galėtų būti patobulintas, tai yra labai aiški žinutė paties Seimo. Kad šio klausimu svarstyti Seimas nėra linkęs, ar mes privalome ieškoti alternatyvų. Ką jūs turite omenyje alternatyvų? Vėlgi, kaip minėta, kokiu būdu galėtume gyventi teismo sprendimą. O kalbant apie Laisvės partijos, taip sakant, bendrai požiūrį į koaliciją, dabar buvimo koalicijos ateitį, daug yra tų kalbų, kad ir nutekėjusių visokių viešumą dokumentų, ten vidinių visokių pasitarimų, kad Laisvės partija vis dėlto atėjus tam tikram momentui X gali vis dėlto palikti valdančią koaliciją prieš rinkimus. Egzistuoja tokia galimybė? Šiame etape turbūt būtų labai neatsakinga taip kalbėti. Nepanašu, kad jokia kita partija, nesvarbu arba savo programinėse nuostatėse turėtų ar neturėtų įsirašius, bet ir viešai deklaruotų, kad palaiko žmogaus teisės, palaiko LGBT bendruomenės, palaiko partnerystės, kad savo rankomis siektų vėlgi įgyvendinti įsipareigojimus, priimti civilinės sąjungos, būtent įstatymo projektą arba vėlgi kažkur balsuoti vertybiškai vieningai. Tiek dėl medžioklėms labai aktualių taikiklių naktinių, turbūt vienintelė Laisvės frakcija nuosekliai balsuoja vieningai, neturėdama nuomonės įvairovės, kur yra be galo svarbu vienai arba kitai visuomenės grupiai. Tai esu tikra, kad šitame etape Laisvės frakcijos buvimas koalicijoje, tam, kad vėlgi mes turėtume balsavimą dėl civilinės sąjungos priėmimo, šiame etape yra būtinas. O civilinės sąjungos balsavimas dėl civilinės sąjungos gali tapti kokiu nors, taip sakant, kiek gali turėti įtakos partijos sprendimui likti koalicijoje ar ne, ir jeigu taip, kokios?
Dar nesame tame etape, kad galėčiau atsakyti. Net nėra apie tai buvę svarstymų, jokių kalbėjimų partijai. Kol nesame tame etape, tikrai negaliu atsakyti. Na, jūs sakot, kad partija yra, na, ir taip, tam tikrose balsavimuose, čia vat, tas balsavimas, apie kurį mes čia daugiausiai kalbame, taip teisingai frakcija vieningai balsavo už, būtų aišku ir keista įsivaizduoti kitokį balsavimą, bet, na, kai kuriais atvejais dėl tam tikrų, na, strateginę ir svarbią politinę reikšmę turinčių dalykų, na, jūsų nuomonės įsiskiria, turiuomenį partijos, taip sakant, tų ryškiausių pirmųjų asmenų. Pavyzdžiui, tas, kai vyko garsusis ginčas, du ginčai premjerės su jūsų partijos lyderė ministrė Armonaitė, vyko vienas neįrašytas, neviešas vyriausybės posėdį, po to kitas, čia kur išėjo į viešumą apie tą, žodžiu, lėkščių daužymą. Jūs laikėtės kitaip, jūs laikėtės žymiai santūriau ir panašu, kad jūs vis dėlto linkusi remti daugiau premjerį ir bendrą vyriausybės poziciją. Ne taip, kaip čia pasakyti, aktyviai rezistenciškai nusiteikusi esate kaip jūsų partijos lyderė Aušrinė Armonaitė. Ar aš klystu? Norėčiau jūs nuvilti, intrigos yra mažiau negu tai atrodo arba norima pateikti. Ekonomikos ir inovacijos ministerijos teikiamas pasiūlymas to vyriausybės posėdžio metu dėl protokolinio sprendimo antros dalies papildymo, tai yra tam, kad būtų tęsimos diskusijos dėl 4 rodiklių, jis neprieštarauja pirmajai daliai. Tai atitinkama, kadangi balsavimas neįvyko dėl antrosios dalies, kurią siūlyta papildyti, vėlgi jo nepriėmimas neprieštarauja pirmai daliai. Jeigu mes kalbėtume dėl nekilnojamo turto mokesčio tokio paketo, koks šiai dienai yra Seime, mūsų frakcija yra vieninga. Bet panašu, kad valdančioji koalicija ir vyriausybė, čia kitas klausimas, aišku, bet valdančioji koalicija, turint omeny pirmiausia Seimą ir Seimo daugumą, kad jinai dabar atrodo nesugeba ir nebesugebės priimti tų aštriausių, kontroversiškiausių, daugiausiai diskusijų keliančių vertybinių, idėjinių dalykų, bet panašu, kad vis labiau stringa ir vis labiau tolsta galimybė, kad jinai gali priimti ir mokestinius, finansinius dalykus su šalies ekonomika, socialinė politika susijusius svarbesnius sprendimus, ar ne? Turbūt verta atkreipti dėmesį, pavyzdžiui, ypatingai žaliuosius mokesčius, kurie yra tiesiogiai susiję tiek ir su RRF rodikliais, kurie yra labai svarbus Lietuvai. Būtent Laisvės partijos ne tik balsais, bet kai kurie mokesčiai ir Laisvės partijos iniciatyva, jeigu tai yra susiję su žaliaisiais mokesčiai, yra įvesta. Tai vėlgi svarbu matyti nuoseklumą. Tikrai mes turime palaikymą ir bendrą veikimą, kur mes galime susitarti, ar yra klausimų, kurie sudėtingesni vienai arba kitai koalicijos partneriai, akivaizdu. Tai yra 3 skirtingos partijos su skirtingomis programomis, kurios sutarė veikti kartu. Na ir kiek krizių turbūt ši vyriausybė ir koalicija įveikia, turbūt nieks nepavydėtų ir nieks nenorėtų būti valdančioje daugumai. Einant per šios nuostabius 3 metus, tai akivaizdu, norint susitarti tikrai įmanoma ir tais atvejais, kai nusprendžiama selektyviai nesitarti, tai vėlgi esame, kur esame. Jūsų bendražygis Tomas Raskevičius sulaukė tokio atsakymo, kai kalbėjo apie tai, kad iš esmės koalicija bent jau šitų aspektų dėl šitų sprendimų vertybinių yra tarsi nebeegzistuoja, kad jos tarsi nėra. Premjerė jam atsakė, kad egzistuoja bendra tvarka, egzistuoja nustatyta tvarka, kaip čia galima tą patikrinti, ar ta koalicija ir vyriausybė egzistuoja, kad surengti balsavimą Seime dėl pasitikėjimo vyriausybė. Kaip jūs žiūrėtumėte tokią idėją, kad, pavyzdžiui, vyriausybė nuspręstų vis dėlto pasitikrinti balsavimą? Tai šios turbūt politinius žaidimus mes jau matėme ne kartą, tiek apie galimybę pasileisti, nepasileisti vyriausybei, tiek tikrintis pačiam Seimui. Tai akivaizdu, kad šiame etape, kai lieka 1 metai iki Seimo rinkimų, tiek rinkėjas, tiek visuomenė, tiek šiaip koalicijos ar partneriai, man atrodo, visi laukia sprendimų, teisėkūrinių, tie, kurie vis dar guli ant stalo, o politikavimų vėlgi mes galim palikti arba opozicija, arba politologams. Ar sutinkate su premjerės nuomonė, kad tas šiaip tikrasis ir lemtingas tas balsavimas dėl pasitikėjimo vyriausybė, tikrasis rodiklis, ar šita koalicija dar tebe egzistuoja, ar jinai gali priimti kokius nors sprendimus, bus balsavimas dėl biudžeto? Norėtųsi matyti, kad tų balsavimų, kurie yra be galo svarbus, yra ne vienas. Ir turbūt todėl mes turime nemažai reforminių dalykų, kurie yra Seime svarstomi, nemažai įstatymų projektų, kurie neteikimi paskutinį dieną, su labai paprasta mintimi. Seimas dar gali priimti nemažai sprendimų, koalicija gali priimti dar nemažai sprendimų ir vėlgi tie klausimai, kurie yra svarbus, jie yra pateikiami.
Taip, bet kaip vertinti, jeigu, pavyzdžiui, dėl biudžeto, tai dėl biudžeto, už biudžetą bus, tarsi, nubalsuota, biudžetas bus patvirtintas, suprantama, čia toks, egzistencinis dalykas, nes jeigu jau nepritarėme biudžetui, tai belieka tik tai skirstytis, o paskui koalicija bus tiesiog tam, kad būtų. O kažkokių realesnių, didesnių dalykų iš ekonominės politikos, mokesčių politikos srities, vertybinių tų pačių dalykų, civilinės sąjungos tas pats projektas, vis dėlto taip ir nebus priimta. Kaip tai mums vertinti ir suprasti likus metams, dar visiems, galima sakyti, metams, netgi, čia kiek ta stiklinė, kiek jinai pusiau tuščia, pusiau pilna, galima sakyti, kad tik metai beliko, bet dar visi metai. Kaip tai žiūrėti? Man atrodo, liko ne tik metai, o netgi metai. Ir labai norėtų, kad tie 1 metai būtų prasmingi ir tuos darbus galėtume įprasminti ir priimti. Ir ypatingai yra žymiai daugiau klausimų, kurie yra diskutuojami. Taip, kai kurie klausimai yra nišiniai, juolab ar tai yra, vėlgi taikikliai, ar tai yra visi kiti klausimai. Yra tų klausimų, kur Seimas turi apsispręsti, turi priimti vieną arba kitą poziciją, nes ypatingai tai yra svarbu ir patiems rinkėjams. Tai yra už ką balsuojama, kuri partija, kokį klausimą, kaip atstovauja ir kaip priimami sprendimai. Nes vėlgi, ką pabaigoje turbūt kiekvienas iš mūsų atsimena ir ką tie patys politologai vertina, tai ar mes turime tam tikrus sprendimus ar ne ir kas prisideda kokia apimtimi prie tų sprendimų. Jūsų dar ne Kalėdos ir nauji metai, bet neužilgo jūsų palinkėjimas valdančiai koalicijai ir partneriams. Aš tai siūlyčiau rodyti, kad vėlgi ši koalicija gali susitelkti ir priimti visiems svarbius klausimus. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū. Ačiū ir Jums, mėly žiūrovai, buvusiems kartu su manim Vytautu Bruveriu ir Teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska Eltos kampe. Iki kitų susitikimų čia pat.